Įdomus dalykėlis su pulteliu. Čia biškai taip kartais nereaguodavau atrakint. Nežinau, ar dabar čia ištaisiau šitą reikalą, bet esmė, kad šitą varžčiuką sukiojant, tai pasukus arba į vieną, arba į kitą pusę, o čia toks, nu, varžčiukas yra. Tai tada pradeda nerakinėti. Suradau tą viduriuką, taip sakant, kai rakina. Ir tikėkimės dabar visada rakins. Nors šiaip dažniausiai pasitaikydavo, kad nerakina dėl to, kad ar baterija kokia nusėdus, arba mygtukai buvę kokie supilti su kokiu nors kažkuo, tai žodžiu, reikia išardyti ir pravalyti, aš juos buvau išardęs. Dedam centravimo žiedus dar lietui, kadangi jau biškį užkniso. Esmė, kad nu, ant špilkų, ta prasme, pakankamai gerai išsicentruoja, galima išcentruoti tuos ratus ten, kad nevibruotų, bet vis tiek neišcentruoja taip gerai. Tai žodžiu, geriausia yra dėti tuos centravimo žiedus, nu, ta prasme, kad kompensuotų diametrą centrinės skylės. Ir tada viskas būna ledas. Čia aišku, tie žiedai porą eurų gal kainuoja, kiek čia žodžiu. Tai tikrai neverta, ta prasme, taupyti tokioj vietoj. Dar tuo pačiu, kadangi norėjau jau kažkaip tai senai pabandyti, tik tai vis tai bijojau. Nu ir dabar biškį bijau, bet kadangi diskai nestebuklai čia, tai jeigu ką paimsim, pakeisim naujais. Nors aišku, nelabai čia norėčiau keisti jų dar. Žodžiu, pabandysim raižytų diskų modą padaryti. Dabar nuimant diską, kaip čia šiuo atveju yra biškį jisai prikepęs, prirūdijęs. Prie stebulės, tai žodžiu, at japonai lygtais, jeigu neklystu, mėgsta šitą padaryti dalykėlį, kad diske, stabdžių diske yra tokios skylės su sriegiais, tai mes tiesiog varžčiukus čia įsukam, mes tiesiog įsukam an įvaržos ir tada abu po biškį paveržiam ir gaunasi, kad nulupa diską ir labai lengvai, ta prasme, nes kitu atveju čia reikia daužyti su plaktuku, kad jis atšoktų, taip jau rato guoliu ir tas dalykas nepatinka. Na žodžiu, čia yra labai geras būdas, galiu pasakyti. Tiksliau sakant, labai gerai sugalvoja yra. Štai kaip atrodo mūsų sukurtas profilis. Čia žodžiu, tiesiog per skylę skersai susibražiau brūkšnius visur. Taip sakant, bus 4 slotai. Tai paskui nuo šito centro vedžiau į šitą kampą, o čia yra, gaunasi, kad tarp ši čia ir ši čia yra 6 cm. Tiesiog iš pradžių 6 cm čia atsidėjau. Taškas čia, fukt ir visur taip čik čik čik. Kitoj pusėje lygiai taip pat. Ir dariau taip, kad, taip sakant, kai ratas sukasi, kad gaunasi, kad išpučia lauk tą dulkes, nu, žodžiu, esmėje, nežinau, taip atrodo logiškiau lyg tai. Tai žodžiu, toliau pasiimam platesnį biškį tokį diskelį pjovimu ir bandom laimę. Aišku, giliai nevarom, nes jeigu per giliai varysim, tai tada tiesiog diskas įtruks 100% praktiškai, arba tiesiog, tiesą sakant, mes jį perpjausim, tai žodžiu. Čia reikia maksimum kokį 1 mm įleisti. Na ir štai, jums raižyti stabdžių diskai. Čia šita pusė ne taip jau gražiai gavosi, bet ona žymiai gražiau už tai, kad taip lengva prieiti. Ten šiek tiek gaunasi taip arti krašto. Dar šiek tiek purkštelėjom dažų ant tų vietų, kur čia suražėm, kadangi tos vietos aišku nesiliečia, ten su kaladėlė nieks nenuvalo ir norės rūdyt. Tai žodžiu, karščio atspariais dažais purkštelėjom į tuos kampukus, paskui apšveisim dar čia kai apdžius ir galbūt šiek tiek ilgiau nesurūdys tos vietos. Ar galiu pasakyti, kad mūsų modas 100% pasiteisino? Dabar stabdžiai žymiai jautresni, ten nežinau, nu, bele kaip. Jeigu ne dvigubai, tai ten arti to, nes nežinau, kaip, ta prasme, kaip iki galo paspaudas pedalas, taip sakant, tas stiprumas. Ar čia jau geresnis kažkoks labai ar ne, bet tas vat, kai mes pradedam stabdyti, ta prasme, pats pirmas tas spustelėjimas, kai staigiai reikia stabdyti, tai ta prasme, žymiai geresnis tas reagavimo laikas visas. Aš manau, kad čia mes tai pasiekėm visus privalumus raižytų diskų su savo šitokiu modu. Čia, na, bent jau mano atveju, tai atrodo, kuo puikiausiai veikia pravažiavus 2 kilometrus, bet jie ar nesusikraipys, ar netruks, tai čia jau, žodžiu, kita yra istorija. Ir jeigu kas nors pulsit daryti, tai prieš tai gerai pagalvokit, nes gali būt, kad sugadinsit savo diskus arba juos ten, žodžiu, susilpninsit ar kažkas panašaus. Taip kad, žodžiu, aš neprisiimu jokios atsakomybės, žinokit, už šitą modą, bet, na, man asmeniškai tai jisai kuo puikiausiai suveikė, nes stabdžiai žymiai, žymiai jautresni. Koks principas šito yra raižymo, kodėl čia tai padeda, pavyzdžiui, tą jautrumą padidinti?
Tai pagrindai yra dėl to, kad tie įraižymai, kur yra, kai, ta prasme, nu, tuo metu, kai mes stabdom, tai gaunasi tas įraižymas, kai praeina pro kaladėlę, tai jisai kaip gaunasi kaip nuvalų, kaip valytuvas, jisai nuvalų kaladėlę, ta prasme, tą paviršių, kad gaunasi grynas tas kaladėlis, taip sakant, nu, tas mišinys ir liečiasi, nes jeigu nėra ražytų paviršiaus, tai kai mes stabdom, ten kažkokių šiukšlių patenka, ten tas sudilus, ten koks metalas, rudeliai, ten kažkur įstringa kažką, tai ten, žodžiu, susimala, ten kaista, ten su vanduo koks nors užtykšta, tai vėlgi ten tas visas šai, ten, taip sakant, kuris dūka, nu, dyla, ta prasme, dylant, susidaro, jisai prilipęs prie tos kaladėlės, ten lieka, ten, aišku, kažkiek nusitrina, o ši čia grinai gaunasi, nubraukia kaip valytuvas tą kaladėlę, ir už tai mes turim tą stabdymo efektą patį geriausią, kokį gali tą kaladėlį mums suteikti. Šiaip jokių vibracijų nėra, jokių pašalinių kažkokių reikalų, stabdant garsų ar kažko, tai, nu, kaip ir sakiau, kol kas 100% pasiteisinęs modas. Taigi mūsų starletas, nors ir su ratais, kurie tikrai nėra išsikišę, vis tiek šiek tiek graužia, taip sakant, pakabina kartais tą arką. Nu, aišku, čia reikia per jau gerą tokį įdubimą pralėkti, arba reikia prisikrovus gerai svorio būt. Atsimėtame, kad vat buvo siekę šičia va. Ir tai tikrai nėra fainas dalykas pačiai padangai ir arkai, nes, nei žodžiu, pradėti gali rūdyti. Čia dar, kaip matom, šiek tiek vos toksai gavosi, kaip kantukas atsilapojas ties šitą vietą. Nu, tiesiog užkabinu. Tai žodžiu, ką mes darysim, tai valcuosim arkas, aišku. Ir toksai būdas visai neblogas, tik aišku, reikia su protu viską daryti. Ir, žodžiu, pasiėmė vamzdį atitinkamų diametro, čia kiekvienai mašinai skirtingai. Ir pravalcuoji. Tas valcavimas vyksta taip, kad tą vamzdį įkišus ir palenkus, žodžiu, taip rytinėji tu jį. Ir pravalcuoji, užsilenkia, žodžiu, tas kantas gaunasi į, taip į vidų. Ir gaunasi, kad gali padangą pralyst pro jį nekabinant. Čia šiaip labai nedaug reikia, tai čia, žodžiu, net baisiai nereikia nieko valcuoti, taip kad jau ten baisiausiai 9 laipsnių į viršų, bet esmė, kad tai visai nedaug padoriai pravalcavus, turi būti viskas ledas. Tad, aišku, su korozija vėl supurkšim tą vietukę, kad kur atšokia dažai ir panašiai ten kažkas bus. Ir viskas bus ledas. Taigi, kadangi čia biškį neturim pagalbininko, tai darysim vieni. Tikrai įdomioj būsenoj, žodžiu, priekinis ratas žemiau, kad biškį persisvertų taip. Tai šitų vamzdžių bandysim, jeigu dar bus per aukštai, tai reiks svorio biškį mes. Su daug ratų biškį sukėlim, bet vamzdį galėtumėm dabar įkišti į vietą. Čia šiek tiek vos vosiuką pabandžiau, pasibandžiau. Žodžiu, bet esmė, dabar vaizdelis yra toksai. Taip matau, čia grinai yra taip stačiai, jokių nėra užlenkimų ten, už aparinimų, už valcavimų. Mes dabar bandysim tą kraštą taip užlenkti gražiai. Iki pat galo, kaip sakiau, nelenksiu, čia labai daug nereikia. Taip pat po visų šitų reikalų reikia antikorozijos turėti, nes čia, žodžiu, kad jūs nugremšit kokį dažiuką arba atlupsit atsilapus ar panašiai, tai čia jie praktiškai 100%. Ir įkišim mūsų įrankį, tarkim šitą vietokį. Tada nuleidžiam mūsų tamkratą. Čia aišku, jeigu taip sakant, turint didesnį vamzdį arba hebros prisėstų į galą normaliai, tai gal nereiktų tų domkratų. Tiesiog kažkas kirsteltų mašiną. Galbūt prisėstų į vidų žmonių ir viskas biškai paprasčiau būtų. Nu tai ką, bandom parėtinėti dabar. Gal. Čia galvės šitą pusę biškį pravacuojam. Vėlos. Čia pasak vėliau biškį vamzdus, gal man per ilgas reikėjimus. Gal galbūt pasitrumpinsim. Jo, matau, kad mums reikia biškį svorio į galą. Ir patrumpint vamzdį. Svorio turim. Vamzdis patrumpintas. Pabandykim dar kartelį. Na,
Aha. Kas vyksta? Na ir štai finalinis rezultatas. Kaip ir viskas normaliai čia. Mūsų orkikė dabar jau gaunasi va. Šitaip smagiai užapalinta. Ir jau mūsų ratas turi tikrai nekipti.